Spalio 27 dieną Žlibinų kultūros centre su trenksmu praūžė Žemaitijos televizijos kartu su Žlibinų kultūros centru organizuojama 7-oji muzikantų fiesta. Pasiklausyti nesenstančių ir gyvai atliekamų dainų susirinko pilna salė žiūrovų. Į renginį suvažiavo 8 muzikantų grupės iš įvairių Žemaitijos miestų ir rajonų – Mažeikių, Telšių, Šiaulių ir Plungės. Kiekviena grupė atliko po 3 dainas iš savo repertuaro. Renginį vedė Plungės technologijų ir verslo mokyklos neformaliojo švietimo organizatorius Egidijus Vaškelevičius. Labas vakaras, ponios ir ponai, sveiki visi. 7-ąjį kartą Žemaitijos televizija rengia muzikantų fiestą. Ir šiais metais kartu Žemaitijos televizija muzikantų fiestą organizuoja su Žlibinų kultūros centru. Mylėjai, čia susirinkę Žlibinų kultūros centre, ar esate pasiruošę pamatyti scenoje pačius geriausius, pačius nuostabiausius ir pačius pačiausius muzikantus? Oi, kaip smagu! Pirmyji scenoje pasirodė duetas Martynas Miliauskas ir Linas Senkus. Du muzikos mokytojai iš Telšių kartu koncertuoja jau 5 metai. Martynas groja saksofonu, o Linas trimitu bei klavišiniais. Likimo, neprašydamas leidimo, aš tikiu, žvaigždė mane nuves. Ten, kur teka pieno upės, kur ant medžių laumės supas, ir gerumo širdyje užteks. Ir pavano visi kartu, žvaigždė, likimo tau duota, išsaugos ir lydės, jei tu tikėsi ją. Žvaigždė, tau dega danguje, į visą kelią švies, tikėk į savimi ir ją. Grupę po stogu sudaro 4 muzikantai, kurie groja būgnais, solinę, akustinę ir bosinę gitarą. Puikus vyrukų ketvirtukas iš Mažeikių susikūrė prieš 5 metus. Grupė atlieka įvairias estradines dainas. Ką matėjai ir ką jautėjai, atminti palieka, tartum gėlus pėsakai, įminti. Tik nauja smarkiai pūga, jūs užlygin gali. Ir pramint baltam laukia, naują gailų kelią. Štai skrieja visulas, blaško mano sielą. Kur einu visur regiu tavo veidą mielą. Šartį ateinį per didžiulę vitrą ir atsineši širdį šilumą ir gerą. Scenoje pasirodė muzikantų grupė skambių pavadinimų Wiener. Grupės Wiener pavadinimas kilo iš muzikantų Vytauto ir Nerijaus vardų. Muzikantai iš Mažeikių jau 12 metų, kai kartu koncertuoja įvairiuose renginiuose. Vėjas klūčia, siaučia, o vidur nakčio gatves. Aš ilgiuos, ilgiuos ir laukiu tik tavęs. Tyliai, tyliai groja
muzika švedi. Baigė jau užgesti žydinys. Melodija gera man primena tave, kurią dainavome prie jūros dviese. Melodija gera man primena tave, kurią dainavome prie jūros dviese. Salėje kilo triukšmas, kai į sceną žengė grupė Vosbein iš Nevarėnų. Grupė susikūrė gana seniai, net prieš 35 metus. Muzikantai pasižymi ne tik gerų muzikos atlikimų, bet ir gera nuotaika. Veidus toks dalykėlis, lek per šlebinus, augusi moteriškelis su dviračiu. Be leimenis, beikiu atšvaistunto dviračiu. Sustabt policijai toks iš to kontaučių, kapsi, Jėzau, užmiršau, Adomaitsuo. Jo, Adomaitsuo sustabda, sako, motriškėlį, mamalį, babalį, kur skubite, nei limenį susimogusi, nei žibintuvėlė, tiek pik, net. Sako, viršininkė, aš leku į kapus. Nu gera, kai kap, sako, o iš kapų kas tau dvėruot parneš. Davei man tiek, kad likščiau nešu meilės kryžių ant savų pečių. Šaunolis Saulio visai nepamei. Ačiū, kad tiek galiu pajusti vėl, kad gyvenu. Žinau, kas bus, kas užbert norės savoje druskos ant senų žaistų. Nubėgs ir vėl viskas lyg vango, tai sulauksim geresnių laikų. Tai meilė, tai dar ilgai prisiminsim tave. Šaunuolės merginos, tikrai prisiminti jūs. Tai meilė, tai dar ilgai prisiminsim tave. Nu dabar pabandom kartu pašok. Ramybės ir šilumos įnešė scenoje pasirodęs duetas Marius ir Vita. Nors tik mėno laiko, kai duetas dainuoja kartu, tačiau šiems dainininkams scena nesvetima. Balsingasis Marius išgarsėjo laimėjęs televizijos projektą Lietuvos talentai. Vita jau seniau dainuodavo įvairiose šventėse. Mes kartais suklystam. Jis nuklysta į beribę svajonių erdvės. Ir kas pasakyta, atgal nebegrįžta. Žodžiai virsta į meilės eiles. Gal tai, kas nutinka, visai neklaidinga. Gal tai mūsų laiminga pradžia. Ir tave pamatyti, širdis vis nerimsta. Kad pratesti akimirką šią. Kai tu šalia, esi pasaulis mano. Esi man viskas, ko aš tikiu. Nuveski ten, kur pasakos mano. Nepavargstu ieškoti, kur širdis mus plaks, meilė tyliai jausuoja. Publika plojimais ypač palaikė jaunąjį 20 metų dainininką Tomą Reminą iš Plungės. Nors ir mokyklos laikais Tomas dainuodavo būreliuose, tačiau rimtai koncertuoti vaikinukas pradėjo gerokai vėliau nuo 18 metų. Tomas Reminas groja klavišiniais bei armonika. Aš į diskoteką ratais atvažiuoju, mano ratai blizga, aš gerai vairuoju. Rygo operacinė, šokių salė šviečia, muzika rinktinė, pasilinksmin kviečia.
diskoteka. Diskoteka. Ir visi, diskoteka, diskoteka, diskoteka. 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 Tai kažkas uždėjo, didžėjus atsiduso ir pakilo vėjas. Stipriai atsispyriau, išlėkiau į orą. Pamačiau vandenę, nujaučiu jos norą ir diskoteka. Publika plojo ir lingavo, kai scenoje pasirodžiusi grupė Miestas bandė nusiaubti visą sceną. Ilgos kojos prasektas sijonas, skamba kūnas lyg fortepijonas. Groja pirštai smelia elegreto, ieškoje pačios jautriausios vietos. Ir visi! Melia jį lyg piktas uraganas, greuna neskaičiuodamas aukų. Aš pasakiau gyvent neberta, kulka į mano širdį, suvarė ir meilė prigirdė. Girdim jūsų? Kartą, tą vieną kartą, savo aš pasakiau gyvent neberta, kulka į mano širdį. Gerą nuotaiką ir dainas visiems dovanojo niekada scenoje nenuilstantis vokalistas Vytas iš Plungės, pasivadinęs pseudonimu Svajoklis. Слез твои навстречу мне лежали брошены. Вот бы сказал друг другу что-нибудь хорошее. Я для тебя из янтаря построю замок. Я для тебя из хрусталя. Звездопада, звездопада, утром ранне, пусть отвечает нас с тобой небесный кровь. Опа! Я из хрусталя построю замок. Pasirodžius visiems atlikėjams, publika net atsistojusi plojo muzikantams už padovanotas geras emocijas ir gražią šventę. Kiekvienam muzikantui Žemaitijos televizijos žurnalistė Adina Filipovienė įteikė po padėką. Žlibinų kultūros centro direktorius Žydrūnas Purauskis atlikėjams įteikė po statulėlę. Už pagalbą organizuojant 7-ąją muzikantų fiestą Adina Filipovienė Žemaitijos televizijos direktoriaus Algirdo Šimkevičiaus vardu įteikė padėką bei dovaną Žydrūnui Purauskiui. Linksmai ir audringai prabėgusi 7-oji muzikantų fiesta pasibaigė bendru visų muzikantų kūrinių daina tau. Iš lėto palengva, neskubėk, prašau tavęs, pasivaikščiukim gatve. Naktis tokia trumpa, o vėjas patinos tau dainą. Išmokau jie šiandieną. Na visi atsisakėm ir